Tai gali paprasti būti, nebūtinai dideli labai. Trys konkretūs pažadai, realūs pažadai. Sunkus klausimas, geras klausimas. Pagalvokit, gerai. Tai po neutronė, trys darbai. Trys pažadai. Aš nespėjau paminėti socialinio verslo idėjos, tai kai verslas sprendžia socialinės problemas, socialinės taksiniai, įgaliųjų pavėžėjimas, bendruomeniniai, galbūt šeimos namai, įkūrimas kaimo vietovėse, ar galbūt ir net tiek, kas aktualu, aš jūs nepasakėte, ar aš turiu laiko. Trys darbus paminėti, na, 15 sekundžių užtenka, žinai. Gerai. Kad neįsiplėti iš tikrųjų, kad nes sutikinti su tuo mūsų visuomenė, ten didesnė dalį sudarė. Arba, žmonės, tai va, būtent bendruomeniniai šeimos, tai va, bendras darbas, ar ne, bendruomeniniai šeimos namai. Ir aš turiu labai tokį, kaip ir tikslą, tai pačioj savivaldybėje, kad būtų mamos ir vaiko kambarys. Kadangi su vaikiukais, mažiukais, kad būna jų bus, kai atvyksta, gal... Supratau, gerai, ačiū. Neturiu kur. Taip, jūsų trys. Trys pažadai ar trys darbai? Pirmoje eilėje tai tęsti esančius pradėtus projektus. Išlaikyti švietimo įstaigą. Ir gerinti kinematiškus infrastruktūros įstatymus. Ačiū. Ar viską padarėt, merė, ar dar liko darbų? Aš kalbu visada patiko ir kalbu apie planinį darbą. 4 metai. Po 4 metų Radviliškis šitame Baisogalą ne vieno žvilkino. Po 4 metų ne viena teritorija, kaip šiandieną, kalbėtis su jumoru, su juoku, be pykčio. Nepykau ir nepykčiu niekada. Labai noriu, kad per tuos 4 metus mes pasikeistumėm patį, nesvarbu. Jurgis, Gintaras, ar kuris kitas sėdės čia, bet kad pamestumėm pykti. Kai pamestumėm pykti, galėsime kalbėti, jūs sako, sugrįžusias šeimas, ir apie būtus, apie daugą. Pameskime pykti. Sveikatos visiems. Myliu. Žemės mokestis yra labai svarbu, manau, aš kaip pravažiavau gyvenviečių, visur tas tas klausimas. Mažesnis. Mažesnis. Jis būtinai svarbu. Antras, iš asfaltuos 10-metis ar 20-metis elektra. Centre, vadinkim, turime su Vilniaus, Klaipėdos, kapų, Sardelių ir kitos gatvės, kas yra ne centrinėje sudaryje ir nu, manau, kad galima tai padaryti. Metai du čia tam. Kartu atėmsim. Taip, turi būti sprendžiamas ypač svarbus klausimas, tai yra automobilių stovėjimo problemos daugiabučių mokymuose. Tai turi būti sprendžiama. Yra sprendžiama ne popieriai, ne kalbomis, o darbais. Ačiū, Vytautai. Labai tokie konkretūs darbai, tai jis kaip pat, kas man vizijai nusipiešė pirmas, aš padarysiu, kad Radviliškio mieste dabartiniai ortopedai, traumatologai, kurie dirba fantastiškai, kad čia būtų Šiaurės Lietuvos ortopedų traumatologų centras, kartu su Vilniaus universitetu, ir kad čia vyktų tikrai na, geros operacijos. Su puikia reabilitacija. Pirmas. Antras darbas. Trys investuotojai iš užsienio. Trys. Trečias darbas, na, čia aš tokia iš savo ekonomikos ministerijos, aš labai norėčiau, kad jis įsikurtų. Ačiū. Na, aš iš tikrųjų galvoju, pažadu lenktynėse tikrai nedalyvausiu. Iš tikrųjų, esu taip išauklėtas ir tėvai sako, jeigu 100% nežinai, kad galės ištaisėti, tai geriau nežadės. Aš galbūt netris, aš tik tai vieną pažadą galėčiau pažadėti, kurį aš žinau, kad tikrai galėsiu ištisėti. Tai jeigu bus išrinktas meru, tai atiduosiu visą laiką, dušę ir pasitengsiu viską padaryti. Du vaikus pažadėjau, taip. Tai panas irgi sugalvojo. Gerai. Tai ačiū auditorijai, ačiū už tikrai.